Eidas sako, lankai bažnyčia yra vapšė religingas esi. Ne, aš bažnyčia neinu, bet ypač kai aš savo studijas pradėjau, aš studijau filosofiją, tai ten mes labai daug religiją palietėm ir aš nemeluosiu, kad aš rimčiau žiūriu į religiją negu anksčiau. Tipo, aš labiau subrendau ties tuom klausimu. Nes aš anksčiau buvau žiaurus ateistas, tiesiog fuck religija, čia bullshit, bet bet kai labiau pasidomėjęs, paskaičius viską apsišvietus, tai religija šiaip nėra bullshit tiesiog. Tai yra visai realus dalykas. Tai jo, nežinau. Bet aš nesu krikščionis, galiu tiek pasakyti. Aš nesu, nu tipo, kaip čia pasakyti, aš esu krikščioniškoj šeimoje užaugęs. Tai aš savočiai esu krikščioniškų moralės normų, aš esu krikščionis pagal tradicijas. Pavyzdžiui, tos pačias kalėdas švęsti ir panašiai. Mes visas pasaulis beveik yra krikščionis, tipo nori, nenori. Bet aš nesu pagal apeigas ar kažką. Tipo, nežinau, nesilaikau gal tu ten labai jų ten svarbių tų bažnyčias, sekmadienis, savaičių, panašiai, nu tipo. Aš tais nevadinu krikščioniu, vien žodžiu, supratau. Ernestas sako, taip ir galvoju, kad filosofija, sakiau, kad gerai filosofuoji. Aš nelaikyčiau, kad aš tai gerai filosofuoju, aš tiesiog esu iškalbus, taip reiktų pasakyti. Bet aš mečiau filosofiją, jeigu nori pratesimo tos istorijos, tai aš nesu geras filosofas, tipo, nes aš nesugebėjau, tai labai sudėtinga specialybė. Aaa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